apžvalgą apie avokadus. Klausykit, nejaugi avokadų gamintojai negali į vidų įdėti kitokio surprizo, nei tą įgrįsusį įstrigusį medinį šaratą. Gal galima kažką, žinai, lauki, vėl tas medžio gabalas. Ką dar turim? Dieve, brangioji, tu tokios skanios kavos per 15 metų nebuvai man išvirusi. Atiduok čia mano. Ką galvoja kompiuterinių žaidimų žaidėjas, jeigu jam prieš veidą nukrenta plyta? Tetris. geras. Taip, anonsui dar galim kokį vieną. Sužinojusi, kad jos buvęs vyras ruošiasi vesti jaunutę kaimynę, jie atkeršijo jam grinai moteriškai, ištekėjo už kaimynės tėvo ir tapo jam uošvė. Primenam dar kartelį, laukiam. Siūskit, mes, man atrodo, kad nebedelskim, dar vieną pabaigą galim ir uždarysim anonsą. Nu, tu vieną, aš norėsiu ant ribos sugriauti viską. Žiūrėk, aš turiu apie striptizo šokėją. Gerai, važiuojam. Jonas neturėjo pinigų. Ir todėl striptizo šokėjai į triusikus paprasčiausiai sušuko ačiū. jo, šitas yra kosminis. Medžioklė. O kas ten fone taip garsiai kvepuoja? Meška. O kodėl jinai taip dejuoja? Nu, sužeidžiau ją. O kodėl jos balsas kaip moters? Nu ką, žinau, aš medžiotojas, ne veterinaras. Gyveno kartą trys broliai. Du protingi buvo, trečias elektrikas. Gerai, kaip vadinasi protinga mergina? Antilopė. Sako, kaip pavadinti, kai kažkas dažo daug merginų su maža krūtinė. Aha. Dažo tvorą. Bet reikia dar taip ramiai pavūdžių, tai kad iki galo suvirškintum. Wow. Žmona sako vyrai, brangusis, valgysi kotletus, ar man juos išmesti? Eik, atiduok šuniui, žinok. Tu ką, durnas? Savaitės senumo kotletų šuniui dar apsinuodys? Išvis tu čia išpratėjai gal. Medžiotojas sužeina pas kitą medžiotojai svečius, žiūrint sienos kabo didžiulis šerno kailis. Sako svečias, kiek kartų šoviai? 10. O kiek pataikiai? Nei karto. Tai nuo ko jis krito? Iš juoko, sako. Taip, Pauliu išsitiesino kardiograma ir tik dabar daktarai jį išrašė iš ligoninės. Eik tu savo. Geras. Taip, vyras su žmona žiūri siaubų filmą, žinai, nu, vakaras, ekrane pasirodo baubas. Žmona, oi, mama, vyras, pažinai, a ne? Sako, kuo skiriasi dzūkas nuo suvalkiečio? Dzūkas apžiūrės, ar yra katalizatorius. Suvalkietis išpjaus. Vyro klausė, kuo tu dirbi? O jis, miegu už pinigus, tai tu laisvo elgesio moteris? O jis, ne, aš sargas esu. Kalbasi dvi moteris, viena vedus, kita ne. Ir ta nevedus klausė, sako, mes su vyru turim kambarį, kur linksminamės. O jūs tokį turit? Vedus moteris atsako, jo, yra vienas, kur skalbiu, kitas, kur plaunu indus. Gerai, važiuojam toliau. Kas geriau? Alzheimerio ar Parkinsono liga, žinai, toks klausimas. Alzheimerio geriau užmiršti sumokėti už bokalą laus, negu jį išpilstyti. Išlaistyti. Kaip vadinamas vyras, kuris neturi moteras? Du klausimas dabar jau. Savidulkis. Bet originalu nesakyk. Labai gerai. Eik tu savo, gerai, po truputį ieškom dar. Šiandien mačiau, sako, patį greičiausią duomenų perdavimą. 2 gigabaitai per sekundę. Siurblys įtraukė flešiuką mano. Šitas labai geras. Monika! Čia tu kažką gamini? Ar vėl katinas kažkur? Išygo. Žodžiu, gaisras psichiatriniai, baisus gaisras. Nu ir gaisrininkų vadas apklausė vienintelį likusį, žinai, psichopatą pacientą. Aha.
Sako, nu tai, ko netekom? Nu kaip, sako, 18 žmonių, 6 drakonai ir pokemonas žuvo šiandien. Eik, sodži, toks irgi giliai pamastytas merginos yra kaip žvakės. Tipo, nes užsidega tik tai lapkričio pirmąją. What? Eik, tu savo, gerai. Nusivedė vyras, žmona pas gydytoją, tas apžiūrės, sako, ne, negaliu šitą, atsiprašau. Nevažiuojam su šitą. Ne, aš pagalvojau, kad ne. Jo, čia irgi labai labai trumpas irgi aiškus. Kaip dar vadinamas oversize stilius? Paprastai tariant, antišaugimo. Gerai. Šiaip, galit parašyti, mes standartiškai su Poliu lauksim laiškų komentaruose, kuris jums pasirodė šiandien toks fainas anekdotas. Aš dar turiu tokį vieną, sako, nuo dangoraižio sumastė šokt blandinį ir brunetį. Aha. Nu, tiesiog, sako, šokam. Sako, kuri greičiau nukris? Nu, sako, ko gero brunetė, nes blandinės tos dar kelio pasiklo. Jo, vyras išpylė kavą ant šviesaus kilimo. Kaip išvalyti kraujo dėmes iš kilimo, sako, jam didžiausias yra, didžiausias klausimas. Kalbasi sinoptikai. Sako, vietomis bus lietaus. Sako, o tai jeigu nebus lietaus, nu tai, sako, nebuvot tose vietose. Jo, Čeko nori su dukra prarado nekaltybę, bet Čekas ją atgavo, viskas. Sako, buvo toks policijos komisariatas. Policija klausė liudininko, ar matėt nusikaltelį? Taip, sako, mačiau, buvo žemų ūgio, praplikė, su barzda ir ūsais. Policininkas sako, čia vyras ar moteris?